Juozai, kokios tavo šiandieną nuotaikos muzikos apdovanojimo? Nuotaika puikia, kokia ir turėtų būti, man atrodo, ir labai džiaugiuosi, kad tai tradicija, kad tęsiasi jau ne vieni metai ir žmonės vis nori gražiau ir įdomiau ir taip toliau. O kaip gaunasi, tai čia jau gyvenimas parodo, bet tikiuosi, kad šiemet bus viskas labai gerai. Žmonės labai ruošiasi ne tik scenai, bet ir raudonajam kilimui. Ir tikriausiai padaro ir daug klaidų tokių, kur nepagalvoja. Žinot ką, apie klaidas gal šiandien mes nešnekėsim, jau kas padarė, tai padarė. Žinot, kaip prancūzai sako, ne tas kiaulė, kas padarė klaidą, kas pastebėjo, tai taip, kad mes galim nepastebėti. Ir aplamai, man atrodo, kad kažkaip tai keistas toks dalykas pas mus darosi, kad raudonas kilimas pasidaro pats svarbiausias ir nurungia pagrindinį dalyką. Tai aš linkėčiau, kad taip neatsitiktų, kad būtų vis dėlto raudonas kilimas raudonų kilimų, o renginys renginių. Taip kad va, tas yra svarbiausia, man atrodo. Pats ar ne, ar daug laiko šį vakarą skyrė į savo įvaizdžiai? Aš 5 valandą ryto tik tai jau miegoti, dėl kad grįžau iš Londono ir nu, visą dieną atidirbau, tada staigiai į mašiną ir atvažiavau čia. Taip kad apie kažkokį ten laiką, kurį skiri savo, šiais laikais nelabai yra kada kalbėti. Apskritai būna laiko, kai skiri savo? Aišku, būna. Aš su malonumu geriau gulėčiau ir žiūrėčiau savo per televizorį, tada gali pamatyti visus planus, kaip visi atrodė ir taip toliau ir taip toliau. Kai tu dalyvauji renginį, tu pusę dalykų nematai. Aišku, yra galimybė atsisukti programą ir pažiūrėti, tai tas labai malonu. Taip kad, aišku, kiekvienas turi skirti savo laiką. Bet apskritai, tu daug keliauji, kolekcijos nuolat pristatai ir visa kita, daug darbų, daug užsakymų. Tai koks, nežinau, mėgstamiausias toks pomėgis? Tiesiog būti namuose ir ilsėti? Tiesiog nuvažiuoti iš savaitgalių į Palangą, nesėdėti Vilniuje ir pabūti pavaikščiot prie jūros. Todėl, kad tas pasikrovimas ir restartas labai sveika ir labai reikalinga. Tai va. Kalbant apie muziką dar, ar ne? Taip. Turi savo kažkokį mėgstamiausią atlikėją, grupę? Aš labai daug muzikos klausau aplamai be balsų, be vokalo, kas man labai reikalinga madų demonstravimo. Tai tam to toks sąlyginis muzikos kažkoks tai žinojimas ir klausimas. Aišku, yra grupių, aišku, yra. Aš tai visą laiką pirmą žiūriu, kaip žmogus atrodo, paskui ką dainuoja. Čia mano tokia profesinė liga. Bet man muzika nesvetimas dalykas, ko gero, tai būtų vienas iš svarbesnių, todėl kad turbūt nuo muzikos pradedu daryti kolekcijas. Susirenku, kas man patinka, tada einu pas didžėjų Andrių, kad jis man sudėliotų pagal dramą, pagal nuotaiką ir taip toliau. Bet kažko tai būtų nemandagu išskirti būtent čia ir šiandieną. Taip kad nieko nežinau, žiūrėsiu, kas laimės ir tada jau džiaugsimės kartu.